langą, kas čia pati. Va, per langą, kas matos, nieko. Nieko duro nesimato. Jo, tikiuosi vietos man užteks, neišsijungsit. Kažkas jau buvo. Kažkas. Kiek. 8-7. Bijau, kad neįsikrauti. Ką? Tu. Va. Na, vėliau tikriausiai susitiksim. O, sugrįžau jau pati. Tai va, pafilmuosiu jums dabar. Nu, nefilmuosiu, tik parodysiu, kad einu valgyti. Tai, nu, nenusišneku. Va, valgysiu šaltibarščius. Tai va, tik tiek ir norėjau pasakyti jums. Kvankt, bet... Tokia tiesa. Eisim į lauką dabar, parodysiu jums viską, tai dabar apsirinksiu ir parodysiu jums laukiai kažką. Kas buvo? Labai gražu. Aš nekėžiamu kaip tau ant žemą. Dabar pabandysim užšokti. Ten. Gerai, kad užšokai. Einam mes į lauką. Gerai. Čia toks, nu, veranda. Čia padarė tokiam, nu, tokiam, va, išmūrė tokią terasą. Padarė. Nu, čia yra, va, mašina, čia daržas, visur čia, va, dabar buvo, va, palaukas, nematau, nu, va, jo, nematau, nu, vienu žodžiu, tas daržas, buvo iki, kur čia yra, iki čia kažkur, iki čia kažkur, bet dabar užvėlė žolėm, nu, kad nebebūtų tiek daug ją. Čia sodybą visą, nežinau, jūs matot, ką nors, nieko nematot, aš čia einam prie šunus, jeigu matot, čia yra Mailo, Mailiukas, Maisiukas, ja, po to einam prie kito šuns. Pūkis. Ne pūkė. Pūko to, kai kalakas mažuokį. Va. Apžėlės koks ojaukas kailis. Gerai. Kas čia dar yra žemės. Čia yra, nežinau, ar matot, šakų krūva, ten dar
Arba žemė. Čia yra gūžas. Čia tokia pirtėlė. O tai, kad čia kažkada buvo mano šitas. Jau kai aš maža buvau, žaidžiau su juom. O dabar jo. Ir kasgi ten vidui? Ui, nežinau, ar matot ką. Gal matot? Čia... Čia aš. Čia užkaliu. Čia šiltnamis. O ką aš matau? Neišgazinai. Ne, daugiau galiu stipriai išgazinti. Ba, bam, bam, bam. Jeigu krumrausų daug, ne? Ei, visi žiūrovų gerai, man stipriai nupasistuk. Ne, mes neįsim. Mano žiūrovai nesusupoja ant supinų. Tavo... Gal ir nori tai pasisupoti? Ai, žiūrovai. Ir subscribe. Jeigu laiką, tai ir subscribe. Jėtų, nu koks vėjas. Nėra toks didelis vėjas, gražus rytas. Ne, nėra vėjo. Bet gėlytis jau auga. Jau pradėti aukti gėlytis. Čia patutas. Aš galiu sakinėti, jis sakinėti, kad galiu pamatyti. Nu, pažiūrėk. Pažiūrėk. Kaip tu moki. Čia yra. Čia. Laikus labai daug laik. Nu gerai, jau pasakėjai. Čia va tos iškilmingosios supynės. Nu, eik. Tai ir aš. Bandau čiošti. Štai ir štai pakavas. Geras. O, geras. Čia smėlis yra... Ai, mano sesė viską plotis, bet neįduomu tos smėlis. Ei! Nu, kas, ei? Einam, galim eit pasvaikščiot. Jo, galim eit pasvaikščiot. Aš dar esu satviračiai ir moku satviračių. Nežinau, ar matosi aš. O biškai dabar matau kažką. Tikrai. Man patinka, kai jūs dėlėt laik. Ir man patinka labai jūs. Čia mašinas važiuoja. Nu, čia yra Linutė, čia mano vlogai. Aš Onutė nepamiršk. Onutė. Aš gerai nepamiršk. Ja. Aš visą laiką pamirštų. Onutės. Ir šiaip mašina važiavė. Sakau, kas mašino. Gali jumis suvažinėti, nes aš matiau, kad draugė mano suvažinėjo. Nesuvažinėjo, o tik biškai pavažinėjo. Jo, koja suvažinėjo. Nu, taip. Mano lūpas nusivalė. Gal da biškim. Jūs mane girdit? Žinot? Aš nežinau, ar jie girdė tave. Bet vėsai ir... Žinot, žiūrovai, aš jums noriu pasakyti, kas manęs suvažinėjo. Suvažinėjo policija. Jei kojytė, 14 metų jie yra. Mano draugė ir jie gydos namuose. Aš nuėkit, kai pasvaikščiausim, tu pareijus darysi namų darbus. Nu gerai, aš visą laiką darysiu. Jo, nes mes vėliau gal eisim... Bet kur eisim pas dėmonį? Gal eisim pas tokią telą galiuolę. Jo, ir ten pana draugyra. Nu, jie tau, kad tas vėjas vėlė plaukus. Ką?
Velia plaukus. Aha, labai velias man. O, Reksas. Nu, šuniukas. Ką tu? Gražutis šuniukas. Gražutis, o aš draugauju su visais šuniukais. Nepažįstu tavęs. Tu nukrisi. Įlip nuo tos mėlio krūvos. Aš nežinau. Aš nuvažiuoju. Kur einam? Ten? Gerai. Vėjas niekadėjas, tik suvėlė man plaukus daugiau nieko. Aš nežinau, kas žiūrės tokį ilgą video, kiek jau filmuoju laiko, 44 minutės. Nebūtų taip ilgai, bet jau dabar yra kiek, apie 2. Na, ką tik buvo. Tai jau nuo 10 filmuoju kažkur. Tai jau yra šis tas. Na, ir gerai. Karočiu. Mano sesė ten kažkur. Ai. Man labai tas rytas labai patinka. A tu matai jis? Jo, aš matas. Gerai. Ir mes eisim ten. Nu gerai, einam ten. Aš ten bijau eiti, bet pabandysiu kaip nors eiti. Einam, kur einam? Eisim ten. Ten? Jo, mes ten eisim. Jis mane tik mato rankos. Man patinka vaikščiotis, bet labai patinka. Užsidėk ausinės. Kodėl? Į kokį? Mama, per kur čia jai? Ten tik pasižiūrėsim. Per kur čia jai, ta čia gali? Tvoros tai nėra. Gal ir galima įti, bet aš nubiliu. Einam. Karočiu, einam kažkur, bet aš bi... Nu, tu ne per daug nori viską sakyti. Įeisam, aišku, aš ir įėjau. Jo, čia galima pasirudentą, ne? Jo, galima. Ateik. Padaryk, pasirodyk kartu. Ai, kartu. Va. Dabar pasakykim, kokie mūsų vardai. Mano vardas yra Lina. Mano Ona. Ona čia. Mano sesas. Ne. Taip, Ona. O mano Jagelavičiūtė. Ką tu radai? Aš irgi jau seniai mačiau. Nu gal einam čia mumis su pakostas norda. Eina, gal einam laukam? Einam pažiūrėti, kas ten. Davai, einam
Aš nežinau, ar matais. Kažkas matas. Kažkas. O kas neaišku. Ateinu, palauk, aš nesu. Taip nemoku greitai kaip tu. Aš jau neįsiu, aš nukris. Lauk. Bet tu nenukris. Aš tu. Gal ir aš čia. Bet. A. Kurpa. Kurpa. Nesu. Galėčiau ir aš bandyti. Bet. Einam, Linutė, geriau. Aš einu. Aš apandytai nukrisiu. Geriau nebandyti niekai. Ne, aš. Ne. Buvo. Ai. Padėk, kad tu. Jis visai nejaukinga, bet kodėl aš jau. Jis mano šypsana. Ai, ko jį ta šypsana būtų. Ai. Ne. Oi, ką nukritau. Ai, oi. Gerai, kad nieks nematė. Išskyrus mano sėsą. Man jau užtenka, aš jau einu lauk. Jums, jeigu nepatinka, neikit, bet man tik patinka, nes aš pamarža. Sesiai, tai buvo zuikis. Buvo didelis zuikis. Jo, buvo labai didelis. Like. Ir subscribe jėt. Jo. Dabar koja biškis skauda. Ne, jo, kaip ir man, bet aš vas nenukritau. Būčiau nukritas, būčiau dar daugiau nusižiūrėjau. O mano popa pasijo. O jei, dabar kraus pradėjo bėgti. Parodykit. Vėl. Parodykit. Oho. Na, čia jau iš anksčių buvo ta žaizda, bet dabar vėl prisitikau. Sakykit, jeigu jums tai irgi, jeigu kažkas atsitinka. Nes, ne kiek nusisukas negirdės. Jeigu kažkas taip jums atsitiks ir jeigu atsitiks, pasipaprastą tevelių užklijos žaizdą. Na, užkliu. Negeras. Sesė nukrito, bet aš nenukritau. Aha, kaip jokiai. Taip nesakyk, mami. Ir aš nesakysiu. Nu gerai. Oi, vėjas. Ne. Nežinau, kol dabar. Atsisveikinti. Šiandien nieko nebeparodysiu, jokių tapetų, kuriuos nusipirkau, nieko. Jums viso gero, aš jums labai myliu. Mua. Viso gero, aš jums labai myliu. O rytoj parodysiu jums viso. Jo, viso.